Man visos tos riaušės buvo labiausiai panašios į... Šandina, takiš nar suri. Vėr bandys paimti šitas galingas Takesi Pilis. Ir aš visą būtent vaizdą žiūrėjau būtent iš tos perspektyvos, kai pavyzdžiui, sako, nu, prieš metus, praeitą raidą, mes paėmėm šitą garingą Takesi Pilis. Bandysime paimti dar kartas. Taigi, nu, narsorai, kovos šūkis. Gėda, ne gėda, pirmin! Taigi, pirmas narsorys. Taigi, koks tavo vardas? Vadimas, labai gerai. Taigi, nu, tavo kovos šūkis, nu... Nu, ne rusiškai, lietuviškai šiandien. Ne, lietuviškai, koks pastavė keistas akcentas. Taigi, nu, bėga, spyrė, ako esu lūžo. Nu, ne pasisakė. Taigi, dabar visi daužysime rangus. O, daužom rangus, daužom. O, Takesi Pilis gynėja atėjo. Raba gerai. O, taigi, nu, metam akmenį į jį, metam. O, žiūrėk, ko jau skiria? Nu, kaip gavai šitą skiria kojui? Nu, ėjau iš šovė, oi, nu, dabar galėsi žaisti žaidimą skiria kojui. Nu, o tu, narsoris, tu galėsi žaisti žaidimą... Spek, kur mano pirštas? Taigi, ir dabar visi narsori. Kartu visi turėsime prabėgti pro šitus Takesi Pilis gynėjus. Ir bandysime dabar jūs nuversti. Ir visi pasiruošę. Pirmin, dujos, atgar! Sekanti užduotys. 8000 žmonių ant tirtas. Pirmin! Taigi, dujos, dabar atgar. Ir kai jau išvaikė tos narsuolius visus. Man šiek tiek buvo liūdna, kad laida baigėsi. Bet aš įsivaizduoju, kad jau pačioj pabaigoj galėtų skambėti tas pats Fumito balsas ir sakyti, taigi, šandina, ne vienam Takeš narsorui nepavyko susikauti su Takesi Pilis bosu Varinsku. Bet vasario 3. Visi kvečiami dar į vieną Takeš narsorų raidą. Ir bandysime paimti Takesi Pilį dar kartą. Ačiū.